aš taip pat neturiu jokio diplomo, todėl galiu kalbėti apie viską. Šiek tiek esu studijavęs filosofiją, bet nepabaigiau, tai nepilni, Vilniaus universitete nepilni porą kursų, kol, bet tai buvo 90-ieji metai, revoliucija, sausio įvykiai, visa kita, prie to dar Pilies gatvė, merginos, alkoholis, žodžiu, tos studijos greitai baigėsi. Ir ne, dar... Studijos prieš šituos dalykus niekaip, ta prasme, negali atsilaikyti. Tikrai. Niekaip negali, ypač tokiu metu, kai vertėsi pasakyti. Saulis, o sėdėti bibliotekoje buvo man per sudėtinga. Paskui aš maniau, kad sugebėsiu pasėdėti, privers save mokytis uždaresnį įstaigą. Tai buvau įstojęs į Kauno kunigų seminariją, iš tikrųjų turėjau pašaukimą, bet jis praėjo. Kiek ten laiko praleido? Lygiai vieną parą. Po paros nuėjau pas rektorių Tamkevičių ir tuomet Sigitas Tamkevičius buvo Kauno kunigų seminarijos rektorius ir pasakiau, kad man visada į CV rašau šitą vieną parą prasimokiau, nuėjau pasakiau, kad man praėjo pašaukimas, tai jis apsidžiaugė, kad taip greitai ir neišlaidaus manęs mokė.